dvi prigimtis, kurios labai vaizdžiai mums parodo pasirinkimus. Mes kalbėjom, o praeitą sekmadienį kalbėjom apie Abraomą šiek tiek ir apie Lotą. Ir jo pasirinkimas, ir jo pasiekmės. Brangieji, noriu vėl ir vėl priminti. Nežiūrėk vien tik apie save, negalvok, kad čia tavimi užsibaigia. Yra anūkai, yra proanūkiai, yra kartų kartos. Ką galim ir pamatyti iš Loto istorijos? Nu, kaip jis ir nugyveno, bet pažiūrėkim, palikuonis, kas dėjosi ir kas toliau. Neverts vaizdelis. Todėl mes ir dėl savęs darbuojamės, kad bent kažkiek to gyvenimo daugiau, bet ir dėl ateinančių, dėl mūsų vaikų, dėl mūsų anūkų. Jie įstoja į šitą bėgimą, jie perims, jie neš toliau. Nes dėja, kaip bebūtų, bet šito fizinio amžiaus mums šito žemė neužtenka, kad atspindėti Dievą. Plius dar mes, kad įstojom į šitą takelį, šitam bėgime, kam buvo 20, kam 40, kam 50 metų. Nu, tai suprantate, tiesiog fizinio amžiaus mums nepakanka. Todėl nežiūrėk. Ir prieš tai, kada renkies ir darai pasirinkimą, žinokim visada, tai ne tik tai atsilieps mano gyvenimą, tai atsilieps mano vaikų gyvenimą, mano proanūkių gyvenimams. Kalbam toliau. Šiandien noriu kalbėti toliau apie Abraomą. Jeigu dar prisimenam, ką Galatams 5:17 sako, kūnas geidžia priešingo dvasiai visada ir nebus niekaip kitaip. Jeigu tu ir aš dar galvojam susitarti su savo kūnu, niekaip kitaip. Čia neina jokių dėrybų klausimus. Kūnas yra tam tikroje vietoje, tai yra namelis. Tavo kūnas yra namelis, kad galėtų gyventi Dievo dvasia ir tavo siela galėtų gyventi žemėje. Tai yra namelis. Ir namelį reikia prižiūrėti, kad pelėsiais nepeitų, kad vanduo, kad stogas būtų geras, kad sienos nebūtų šlapios, kad nesmirdėtų namuose. Namelį reikia prižiūrėti. Ir jo, kaip sakant, jo yra kaip paskirtis. Bet jo paskirtis tokia yra, kad Dievo dvasia arba tikrasis aš galėtų gyventi šitoje žemėje. Viskas jo paskirtis. Jis turi laiku valgyti, turi laiku miegoti, turi pasninkauti laiku, bet jis yra po valdžia. Kūnas geidžia priešingo dvasiai, o dvasia kūnui, cituoju raštą, todėl negalime daryti visko, ko norėtumėm. Ir mes kaip sąmoningi žmonės šiandien, pažįstantis Dievą, arba Dievas pats apsireiškiantis mums ir atveriantis savo žodį ir apsimesti, kad mes nesuprantam, kas naudinga ir kas nenaudinga, nu tai kvailiau nebūti negali. Mes suprantam. Iš ko mes suprantam, nes Dievas mums apreiškia, kas yra naudinga tau ir kas yra nenaudinga tau. Kas neša gerovę tau ir kas neneša gerovės. Kas yra laikina ir trumpalaikė, o kas yra amžina. Iš kur mes žinom? Mes žinom skaitydami, mąstydami, bendraudami su tikinčiaisiais ir pats Dievas mums asmeniškai dar ir atveria ir apreiškia. Ir todėl sakyk, kad aš nežinau, nustokim meluoti. Mes viską žinom, tiek, kiek man reikia šiandienai. Va kiek man reikia šiandienai, pats Dievas man ir parodo. Nes koks tėvas reikalaus iš vaiko, nepasakęs, nepaaiškinęs, ko jis nori. Vėliau nebūti negali. Vadinasi, aš žinau viską, ką man reikia šiandien žinoti dėl savo gerovės ir dėl kitų gerovės. Kodėl galbūt nežinau? Čia yra kitas klausimas. Kodėl nesigilinau? Čia yra kitas klausimas. Kodėl nelenkiau ausies ir širdies, kad sužinoti? Čia yra kitas klausimas.
Bet nesakykim, kad aš nežinau, kaip man šiandien gyventi ir ką rinktis. Ar čia yra gera viešpatie, ar negera. Mes žinom. Tik tai, kad sužinoti ir apreikšta būtų, reikia šiek tiek laiko praleisti. Prie šaltinio gyvo Dievo, o ne prie Onutės, Zosytės, pasaulio patirties, kokie jie bebūtų išsilavinę ir tobuli. Bet yra vienintelis šaltinis, kuris labai puikiai ir aiškiai žino, kas šią akimirką, šią dieną, šiam laikui yra reikalinga man. Amen? Amen. Amen. Sutarėm. Aš viską žinau. Aš žinau. Viskas valia, raštas sako. Viskas yra tavo valia. Viskas, daryk, ką nori. Ir antra dalis, bet ne viskas naudinga. Viskas valia. Dievas atėjo ir išlaisvino tave. Daryk, ką nori. Bet aš kaip sąmoningas žmogus. Tas netinka, aš to neimsiu, to nedarysiu. O kam man teptis rankas, kam man teptis kojas, kam? Kad aš kvepia, smirdį jau iš tolo, kam? Aš rinksiuos tas, kas kvepia. Tai yra sąmoninga žmogaus pasirinkimai. Ir mūsų Abraomas, tikėjimo vyras, mes praeitą sekmadienį irgi truputį kalbėjau apie tai, kad jis irgi jau nebuvo toks tobulas, ir ta kelionė jo irgi buvo visokia, ir netgi vienoj vietoj, ir net ne vienoj šiandien pamatysim, ir bus antra dar vieta, kaip savo žmona, sako, tu būk sesuo, kad man sektųsi gerai, atiduoda savo žmoną, suprantat, mes praeitą sekmadienį skaitėm, ir pats Dievas įsikiša ir sustabdo, tai kur tas tobulumas jau, skaitydami žiūrim, kad jis toks pat ir taip pat ėjo, kaip ir mes šiandien einam. Jis taip pat darė, tik tai kokias išvadas padarė. Ir mato, atsimenat, praeitą sekmadienį užsiminiau, kad po šito įvykio jisai suprato ir Lotui jis sako, rinkis. Pamenat, greitai po tų įvykių, jisai tada atsistoja, su Lotu jau nebepasidalina, žemių mažai ir jis su Lotui sako, tu rinkis. Ir tai gali jau padaryti dvasinis žmogus. Kūniškas žmogus eina pirmą pats. Svarbiausia, kad man būtų gerai. O dvasinis žmogus sako, tu rinkis. O aš jau tada kas liks. Ir matom pasirinkimą, Loto pasirinkimą, o po to, ką Dievas Abraomui sakė, pažvelk į dangų ir žiūrėk, tavo akis kur užmato, aš viską atiduodu tau. Tame tarpe ir kur Lotas nuėjo apsigyventi. Truputį palaukim, negriebkim savo jėgą, palaukim, pasitikėkim Dievu, ar jis tau neduos. Ir čia Abraomo istorijoje, sako, apžvelk. Ir Abraomas žvelgia, ir tą, ką matė, ir tikrai jis matė ir tą Sodomą ir Gomorą, ir matė tuos laukus, į kuriuos Lotas išsikėlė, ir aš pasakau, aš tau viską atiduodu. Tai va, trumpą apžvalgą padariau, ką mes praeitą sekmadienį kalbėjom. Dabar kalbam toliau. Pradžios 20 skyrius vėl prasideda tokia istorija. Abraomas iškeliavo Negebo srities link ir įsikūrė tarp Kadešo ir Šūro. Gyvendamas Gerare, kaip atėjus, Abraomas sakė apie savo žmoną. Ir kaip vėl praėjo laiko, kiek čia praėjo laiko, nedaug laiko praėjo. Po įvykio, kada jisai savo žmoną Sarą pristatė kaip seserį, jis padarė pasirinkimą teisingą, Lotui duoda pasirinkti, Lotas išsikelia ir 20 skyrius vėl prasideda tokiais žodžiais. Abraomas sakė apie savo žmoną, ji mano sesuo. Vėl tą patį jis padarė. Juk net skyrius, o atgal jisai 2 skyrė, jis padarė tą, praėjo porą skyrių ir jis vėl tą patį padarė. Kaip tu galėjai, Abraomai, kaip tu pamokos neišmokai? Alo taip, kaip tu ir aš. Ir antrą kartą
ateina. Ir antrą kartą, padarė, viens prie vieno. Abraomas tą varį tą patį. Ji mano sesuo, kad mano geru, kad manęs neužmuštų ir visą kitą. Žiūrim toliau istoriją. A Dievas viską sako, nu Abraomai, susimovei, su tavim daugiau jokių reikalų neturi. Žiūrim toliau. Kas įvyko? Dievas apsireiškia Abimelechui sapne ir pasako, ne Elijas, ji Abraomo žmona. Ir dar kas įdomiausiai, Dievas pasakė, eik prašyk Abraomo ir Abraomas melsis už tave ir aš atleisiu tau nedorybę. Nesuvokiame. Nesuvokiame. Kaltas tai Abraomas, kalta tai buvau aš, nes antrą kartą ir trečią kartą vėl tai pačioj situacijoj, bet jis to pačiu akmeniu viens prie vieno susimoviau, sudariau, sukirtau rankomis, sandėrį neteisingą padariau vėl. Ir Dievas sako, eik prašyk, kad jis atleistų tau, ateik prašyk, kad jis tau atleistų ir aš tave paleisiu ir visą kitą išsiskirsit. Ar nėra vilties? Brangieji, ar neviltinga ta istorija? Ar neviltingos tos istorijos ir man? Dar kartą susimoviau vėl taip pačiai. Ar tai reiškia, kad aš turiu susimauti? Jokių būdų. Bet tai reiškia, kad vėl atsitiko taip. Atsitiko. Ir va tas kūnas vėl iškilo, todėl kad kūniška ta prigimtis, jinai, suprantat, jinai, vieną kartą gavau pamoką ir išmokau. Nieko panašaus, jinai gaji. Truputį čiučiut ir vėl išlenda. Ir ką, jau susimoviau. Ir viltinga. Nes sako, melsis Abraomas, Abimelechui atleistų. Ir jeigu skaitysi 20 skyrių, taip ir buvo. Meldėsi Abraomas, atleido ir dar neužilgo. Ir sako, Abimelechas sako, eik išsirink žemės ir gyvenk šitose žemėse. Todėl nesakyk, kad tau nėra vilties. Nesakyk, kad tau nėra šansų dar ir dar kartą pakilti. Susimovus ten pat. Ar yra vilties? Yra. Toliau skaitom, gimė 21 skyrius apie Izaoko gimimą. Gimsta Izaokas pagal pažadą. Gimsta 100-mečiui seniui ir 90-mečiai Sarai Izaokas, nes Dievas pažadėjo. Ir jeigu jūs namuose paskaitysit, kiek tai metų praėjo nuo Dievo pažado iki Izaoko gimimo, tikrai ne meteliai, tikrai ne du. Jau Izmaeliui, šitam iš Egiptietės gimusiam sūnui, buvo 14 metų. O prieš gimstant Izmaeliui dar kiek praėjo metų. Tai brangieji, Dievo pažadai, Dievas pasakė, tai jau rytoj, poryt, jau užmet, 5 metai praėjo. Jau, Dievo nėra, einu tvarkysiuos pats savo gyvenimą. Dievas taip nedaro, žinai. Rimti dalykai nesidaro greit. Kūniška mūsų prigimtis taip greit nepasižaboja, tiesų vienu kartu ir basta, ego basta, vieną kartą paminiau, supratau, sutramdžiau ir aleliuja. Visą gyvenimą aš prižiūrėsiu, o kol dar pastatysiu į vietą, dar prireiks ne vieną kartą galbūt toj pačioj vietoj susimauti. Bet Dievas dėl to yra Dievas. Dievas dėl to ir yra Dievas. Kad sako, vėl pakyli ir eini toliau. Gimsta Izaokas. Praėjus nemažai metų gimsta pažadėtas. Ir noriu 22 skyrių kalbėti apie Abraomo auką. Ir štai vieną dieną tavo ir mano gyvenime įvyksta tai, ką Dievas pažadėjo, ko tu laukiai, ko tu troškai. Ir kol tu laukiai, tai nesėdėjom, kad ir nieko nedarėm, ir gyvenimas buvo sustojęs. Nieko. Mes dirbom, mes gyvenom, mes tvarkėmės ir kasdienybėje darėme sprendimus.
Ir kasdienybėje rinkomės. Ir karts nuo kart rimtus darėm pasirinkimus tarp kūno ir dvasios. Tarp kūno ir dvasios. Ir gimus Abraomo sūnui Izaokui, įsipildžius šitam pažadui, staiga ateina Dievas ir sako, o dabar tai man atiduok. Truputį sustokim ir bent akimirką pamastykim, ką gali jausti, ką jaučia žmogus. Ką jaučia žmogus, kada tu laukiai, tu ten ir tai išsipildė, ir tu supranti, kad reikia atiduoti. Ir tu supranti, kad reikia paleisti ir atiduoti. Tu sukūrei verslą ir čia šiek tiek susišaukė su Romo Valažio pamokslu, kai pastorius kalbėjo apie tai. Tu sukūrei verslą, tu sukūrei gerbuvį ir Dievas žadėjo, aš palaiminsiu, klestėsiu ir tu būsi tas, kuris rems mano darbus. Ir tu būsi tas, čia paprastas pavyzdys. Ir Dievas sako, o dabar atiduok, o dabar viską išparduok, atiduok ir viskas. Ir nieko daugiau, ir viskas. Suprantat, mes skaitom istoriją, Dievas prakalbo Abraomui, atnešk savo sūnų Izaoką, paaukok, nu jo, Izaoką. Bet ar suprantam, kokie išgyvenimai, kokie jausmai turi užplūsti šitą žmogų, kada pažadas Dievo išsipildė. Ir tau ateina toks tekstas, ir tas tekstas ateina, ir tu žinai tiksliai pats Dievas, bet tu kovoji vidinę kovą. O gal velnias, o gal nori pasityčioti, o gal žmonės, ir tu ir vyksta kova, protė, širdį, drama. Čia nebuvo taip, mes skaitim, nu jo, paukoju, tai nuėjo, čia drama vyksta. Ką rinktis? Ką kūnas pasirinktų? Ką kūniška prigimtis, jeigu jinai dar tokia stipri ir gaji? Jeigu ta mano kūniška prigimtis šiandien viešpatauja ir vadovauja man, pasakykit šitoj situacijai, ką aš pasirinksiu? Paaukosiu Izaoką? Ar aš paaukosiu Izaoką? Ar aš atiduosiu tą verslą? Ar aš sutiksiu išsikelti ir išeiti niekur? Ar įmanoma, pasakykit? Neįmanoma. Neįmanoma. Taip pasielgti, kaip pasielgia Abraomas. Pasielgti dvasiškai. Pasielgti taip, kaip Dievas prašo, neįmanoma kūniškam žmogui. Dar kol ten, žinot, kainos nėra didelios. Ten, žinai, dar. Gal duos, gal dar ką įmesiu, gal ten ateis, kad nors, gerai, gerą darbą padariau, čia paskui tu man padarysi tą gerą darbą. Suprantat, bet kada jau pradeda eiti dalykų prie rimtų dalykų, kur tavo širdies pareikalauja, kur tavo gyvenimo pareikalauja, atiduok man, sako viešpats, savo gyvenimą, paaukok dabar savo įsitikinimus. Vat ar paaukosi, savo tą įsitvirtinimą, kad tik šitai bus mano gyvenime ir niekaip kitaip. Atiduok, sako Dievas, tą įsitikinimą, kad ateis tik tai toks žmogus į mano gyvenimą ir tik su tokiu aš nugyvensiu. Atiduok, sako viešpats man, atiduok dabar. Drama, širdį kančia, mirtis vyksta. Nesvarbu, kiek tu būtum dvasinis, bet tai vis tiek yra kova, tai yra kančia. Bet dvasinis žmogus, ką jis daro? Jis vis tiek eina. Ten bėga prakaitas, bėga galbūt ašaros, širdis kraujuoja, bet tu vis tiek eini vykdyti tai, ko viešpats prašo. Štai ką daro dvasinis žmogus. Ir jeigu Abraomas nebūtų šitos kelionės dvasinės ėjęs, iki gimstant Izaokui, jokio Dievo prašymo nebūtų buvę jo gyvenime, nes jis nebūtų nebūtų įvykdęs to prašymo. Nes kūniškam žmogui pasielgti taip, kaip Dievas prašo, yra neįmanoma. Ir kodėl į daugelį žmonių gyvenimus šitokių dalykų net neateina, nes nėra ant ko užčiuopti, paviršutiniški, išplaukia kažkur tai. Dievų praeities dievai, ateities dievai, iliuzijos, fantazijos, kvailystės, religija, vėjai. Ir štai tokių dalykų į daugelį
net nesiunčia. Bet tai aš kalbu ne paguodai mums, o apgailestavimui, kad Dievas negali į mano gyvenimą siųsti šitokių dalykų. Jis negali, silpnas, lošas. Todėl, kad kasdienybės pasirinkimai yra neteisingi. O kodėl neteisingi? Todėl, kad tik čia matau ir viskas. O kad toliau matyti, reikia akis pakelti. Ir į jį, ir į toli. Ne tik žiūrėti, šiandien gerai, halleluja, nu ir gerai. O kad mano vaikai nuės šaibom. O mano anūkai nuės šaibom. Mes girdim iš tikrųjų Dievo pavedimus. Mes girdim Dievo pavedimus ir jos perspėjimus ir visą kitą. Ir mes tampam už juos atsakingi. Nes tu girdėjai, tu supranti. Ir tu už pasirinkimą tampi atsakingas. Ką renkies? Ištikimybė tiesai, meilė Dievui. Ką renkies? Mes kiekvieną dieną renkamės. Tiesiog mes net kaip šitam pasakojime. Įspaudimą nepamatavo, tai žinai, blogs gydytojas. O grantat, kasdienybėj mes renkamės. Iš to susideda mėnesiai, o iš mėnesių susideda metai. Ir kada ateina tokie dalykai, ir kada jie ateina, jeigu jie ateina į tavo gyvenimą, šlovink Dievą. Galbūt ten tame suplyšusioj to ir sudraskytoj to širdį šlovink Dievą. Nes jeigu Dievas jau gali daleisti šitokius dalykus į mano gyvenimą, tai Viešpatie Dieve, ačiū tau, yra didžiulis darbas padarytas maniai. Tai ta pusė džiugina. Kančios kelią reikės praeiti. Žiūrim toliau Abraomo istorijai. Kas buvo? Dievas jam viską pasakė. Abraomai, paimk sūnų ir aukosi. Jis viską žinojo. Yra dar viena, kada Dievas sako, Inga, eik į tą vietą. Nu ir aš einu. Aš nežinau, ką toje vietoje ten rasiu. Gal ten, žinai, man reikės mirti ar kažką. Bet Abraomui buvo viskas pasakyta. Tu turėsi paaukoti sūnų. Ir visą tą kelionę jis ėjo su šita kančia. Visą tą kelio atkarpą jis ėjo su kančia. Kad reikės atiduoti savo sūnų. Bet jis nešė tą auką. Jis nešė tą auką. Jis nešė. Ir čia visas 22 skyrius iki 9 eilutės. Atėjo jiedu į vietą, apie kurią buvo kalbėjęs Dievas. Abraomas pastatė ten aukurą ir sukrovė malkas. Akimirką pagalvokė. Viskas vyksta, čia gyvas žmogus. Su širdim. Krauna aukurą, sudeda iš akmenų. Deda malkas. Ir žinodamas, kad tuoj guldys sūnų. Tuoj guldys sūnų. Jis surišo savo sūnų Izaoką ir paguldė jį ant aukurės sukrautų malkų. Tuomet Abraomas ir dar negana, žiūrėkit, net Abraomas turi pakelti ranką su peiliu. Jis turi pakelti, ištiesė ranką ir pakėlė peilį savo sūnui nužudyti. Dievas, neteina per anksti. Bet jis ir nepavėluoja. Bet jis nė trupučiuką nepasiskubina, ar matot? Nė trupučiuką ir tavo gyvenime, jau Dieve, jau dabar, jau reikėtų. Ne, jis lauks iki tos paskutinis. Ar tu eisi iki galo? Ar tu eisi iki galo, nusižeminęs ir paklusdamas jam? Nes, kaip ir praktika rodo, kelyje paeini į atkarpą, arba jau beliko, žinot, kaip būni, jau viskas, jau čia tuoj durys atsidarys ir atsitrauki. Va tai yra baisiausia. Bet jeigu jau pradėjai, tai davai iki galo. Jau tada ir iki galo. Ir pakelia peilį Abraomas. Bet Viešpaties angelas sušuko 11 eilutę, sako, jam iš dangaus tardamas, Abraomai, Abraomai, žmogaus, sūnau, dukra, aš čia, atsiliepė jis.
Nekelk rankos prieš berniuką, tęsė, nieko jam nedaryk. Ir žiūrėkit toliau, ką sako, dabar žinau, kad tu bijai Dievo, nes neatsisakei atiduoti man savo vienturtį sūnų. Aš tikiu, žinai, aš įsitikinus, kad mums tikrai negirdėjau, kad reikėtų paaukoti savo sūnų, dukterų, bet mums reikia paaukoti verslus, mums reikia kažkokius tai kvailystės, kurios taip suaugusios su manim, supranti, tie tokie vėjai kažkokie, iš kažkur ten pridėta ir kada, sako Dievas, palik tai, palik tą vietą, persikelk ir maž, tokia drama vyksta gyvenime, arba nesusidėk su tai žmonėmis, atsiskirk nuo tų draugų, netinka tie draugai, palik, kurkis naują gyvenimą ir didžiausia drama mūsų gyvenime vyksta. Drama. Čia to istorijoje ir žinot, kas pasekojo to, ir dar Naujajam testamente, ir kur, kai sako Viešpats, matydamas tai, kad jeigu žmogus gali, kuris yra iš kūno ir kraujo, gali paaukoti savo vienturtį sūnų, tai Dievas matydamas tai, aš galvoju, irgi ir Kristaus atėjimas, tai tokia paralelė yra, matydamas, kaip gali Abraomas atiduoti savo sūnų. O dėl ko atiduoti? Todėl, kad jį tai pažįsta. Todėl, kad myli jį. Todėl, kad jau pasitikė. Todėl, kad amžinybė realesnė už šią dieną. Tik tai dėl to tu kažko atsižadėsi. Todėl mes ir mokinamės diena iš dienos rinktis, kas yra amžina. Todėl diena iš dienos mes žiūrim, kaip rinktis, kas yra amžina, kas turi vertę. Vertę Dievo akyse. Ne mano, nes mano akis dar ne visada gerai mato. Bet kas turi vertę jo akyse, kas yra amžina. Nu gerai, šiandien galbūt aš pabūsiu su ta kriaukšlė duonos. Bet aš geriau krausiu lobį dabar, nes aš suprantu, ką aš darau. Aš suprantu, vardan ko, aš atsisakau to ir pasirenku šitą kriaukšlę duonos. Aš žinau vardan ko. Aš žinau, dėl ko aš atsiskiriu nuo šitų draugų. Aš žinau, dėl ko aš palieku. Aš palieku galbūt tą ir tą ir keliuosi į kitą vietovę. Aš palieku tos namus. Aš žinau, vardan ko aš darau. Aš noriu statyti ant ko? Ar ant smėlio, ant olos? Ant ko aš statau? Ant ko tu statai savo gyvenimą? Ant ko statom savo gyvenimus? Ant ko? Ir čia nepadės nei kokią tu bažnyčią lankai, nepriklausys ir nuo to, kokia aplinka, nepriklausys niekas. Ant ko statai tu? Savo įsitikinimus, savo atvirų. Ant ko viskas laikosi? Ta ir turėsi. Ta turės ir mūsų laikai. Mes tampame žmonėmis, aš drįstu sakyti žmonėmis, tikrai žmonėmis pagal Dievą atitinkamai rinkdamiesi nuo mūsų pasirinkimų ir kasdieninių. Ir atitinkamai rinkdamiesi gali į mūsų gyvenimus išsipildyti Dievo pažadai. Niekieno kito žmogaus gyvenime Dievo pažadai neišsipildys. Tik tai tų žmonių gyvenimuose, kurie renkasi amžinus, pasiliekančius dalykus. Kitų žmonių gyvenimuose Dievo pažadai neišsipildys. Kažkuria dalis taip, kada šauksis Viešpaties vardo, bus išgelbėtas, bet Dievo pažadai, apie kuriuos tos didelius kalbam, kad tu būsi tas ir tas, neįmanoma. Kur tu talpinsi? Tai va, keletą tokių norėjau šiandien
ta Izaoko istorija, tiksliau Abraomo, tėvo Abraomo. Jo šita kelionė ir kaip mes savo gyvenime. O kol šiandien yra diena, kol šiandien yra laikas krauti lobį, kol šiandien yra laikas peržiūrėti. Ne bailį, ne su baime ta tokia, žinai, o dabar Dievas. Ne, bet kaip laisvas, sąmoningas žmogus, kuris pažįsta Dievą. Kad suprantat, pro jo akis niekas nepraeis. Ne viena tavo smulkmena, kuri buvo pasirinkai, kad krauti lobį dangui, ji nepraeis. Lašas po lašą, lašas po... Ir paskui čiūšt, kibirėlis. Ir paskui žiūrėk, ir ne tik kibirėlis, jau ir vonia gerų dalykų. Suprantat? Ir tvirtuma žmoguje. Kokia tvirtuma? Žmogus su stuburu. Nes stuburas visą laiko mano kūną. Stuburas tavo, dvasios stuburas laiko visą tavo kūną. Todėl mano šiandien iš tikrųjų ir žinia, ir šauksmas, būkim drąsūs. Žiūrėdami ir Abraomą, ir žiūrėdami į kitus Dievo vyrus, nieko, ir vėl ten pat ir ties tuo, ir nieko, Dieve nieko, aš šaukiuosi, aš keliuosi ir einam toliau, bet aš renkuosi gyvenimą. Aš palieku tą savo nesąmonės, aš palieku Dieve ir aš vieną dieną sakau, Dieve, tu esi viskas, aš nieko, pamokink mane, Dieve, tu pamokink, tu mane vesk. Aš visas viltis į tave, Dieve. Nes už vis labiau noriu gyventi. Už vis labiau noriu gyventi gyvenimą. Neegzistuoti, bet gyventi gyvenimą. Amen.